Nu tai ką, sveikuti sveikutėliai, prangus inkilo žiūrovai, prasidėt pirms sezons, tai yra 16 sezons, pirms epizodas, viską, jau sėdžiu inkiliukę, to judėsiu, reikia užvežti dar kompresorių priduoti, į plovyklą gal užsuksiu ir Kaune krausios, tai pakeliui papasakosiu, ką čia krausios, kaip kas, biški yra pasikeitimo man su kroviniais, kitaip dabar biški dirbo, bet nedaug pasikeitė, bet šiek tiek pačiam daugiau reikia subinę pasukti. Va, bet biški ir pinigų daugiau gaunas, taip. Tai į gerą čia išėjim viskas, taip. Tai jeigu jau papasakosiu, o dabar reikia važiuoti, sakau, prisiduoti kompresorių, Kauna krausios, į Norvegiją, alę sundą varysiu. Tai va, tiek žinių, jeigu nepastebėjot, neišlendu šitų marškinių ir visą reisą neišlysiu. Nu va, tvarau į šitą, į Tobidaną atgal. Priduot reikia šito kompresorių. Tai buvo gerai, kad čia su fūra galėtų važiuoti. Žiauriai gerai. Šiaip kompresorius, mačiau, jau buvo gerokai apsitepalavęs, tai parodysiu, kaip atrodė. Tai manau, kad čia gerą sprendimą padariau, kad anksčiau pasikeičiau. Nu va, išsitraukiau iš priekabos kompresorių. Tai va, čia jau toks biški šlaps. Apačioje va matom tepaluotą. Ten propkės tos, jeigu apversim, tai irgi tepaluotas bus. Tai va, geriau. Gerai, ką pasikeičiau. Dabar nunešiu atgal. Tai apie 200 eurų nuolaidą kažkur gaunas. Nu va, iš kitos pusės va toks va vaizdelis. Tai va, matot, jau pradėt sunktis tepalai. Gal čia ir nieko, gal dar ir važiuos 2 metus. Ar 2 mėnesius. Bet, nu, nerizikavau. Ant kelią nušautų jisai, tai problemų daugiau. Nu, prisidėjau tai kompresorių, gavau dar 200 dovanų, viską. Galim važiuoti, važiuosiu pažiūrėti į plovyklą, čia žiūros parekomendavo kažkokią švaros bazę prie regitros. Tai buvau, užvažiuosiu, gal vilkiką noriu rėmą nusiplot, kad dar neatsimenu, nuo pirkimo nebuvo plovęs vilkiko, ta prasme atkabinto. Vis laik šonus nuplaunė ir viskas. Tai užvažiuosiu dabar, aišku, čia toks oras, bet vis tiek bus geriau negu nieko. Tai va, apsiplausim biški. Ko tu čia atvažiavai? Važiuok. Važiuok, važiuok. Tai už 100 metrų sukite kairėn. Tai va, tai biški gal apsiplausiu, bet jeigu ten ilgai, kai ilgai užtruks, tai arba laukti reikės, tai nelauks. Šiaip iš tikrųjų taip džiaugsmingai mane čia pasitinka, taip malonu. Reisa pradžiai visi džiaugias, kad grįžau vėl į eterį. Tai smagu ir man, ir man smagiau biški. Kad neatsibodęs, visiems jau pasilgė visi, tai sudaužiau telefoną, beje, kas nežinot, ana. Čia buvau nuo Facebook atsijungęs. Jeigu kas praleido čia tą naujieną. Jis negalėjau prisijungti porą savaičių. Va, tai dabar pasikeičiau, normaliai viskas. Toliau filmuojam. Ką čia dar galiu pridurti? Ai, turiu biškį naujos filmavimo įrangos. Nusipirkau GoPro 11. Pažiūrėsim, pamėginsiu priklijuoti ant vilkiko laikiklių, lipdukų. Gal kokių geresnių vaizdų išgausim, viską. Kaip ir kiti blogeriai, ne tik. Važiuok, jeigu rodo posūkį į kairę, nereiškia, kad suksi dešinę. Čia tas šiaps sukinėjai turbūt. Tai aš geriau turbūt prasuksiu į dešinę ir jam netrukdysiu. Nors ir taip nelabai trukdau. Va, pabandysiu kažką su GoPro, gan pakankamai galim per Wi-Fi nusikrauti tiesiai į telefoną. Tai žiūrėsiu, gal labai neapsikrausiu. Ne pagrindiniai bus video, bet vat kartais pa įvairinimai bus smagiau biški gal. Naujam telefone šiaip nėra zoom out, 0.5 zoomą. Biški nervin, nežinau, 22 Samsung'e. Anam tai buvo. Tai galėdau
pafilmuot. Keturiu vieną padangą, tokia nelabai gera. Į Norvegiją važiuoju, tai su Freja susiderinau, Kaune pasikeisiu padangą. Ir ramiai galim bus važiuoti, čia pasakė laukti, iš kart nepaims, tai matyvelnis važiuoju aš. Čia tai va dar geras padangas. Kas nežino, atvažiuoju su Nokianais. Nusipirkau šitie, tai dar daug mesos turi. O čia va antrą žiemą važiuoju. Galiniai šitie irgi nemažai. Dar mesų turi. Bet jau pasidėvėjo, aišku, bet dar normaliai. Tai va, judam toliau. Į Kauną. Mačiau va čia uždarytą kelis, kur tada piktinaus, kad į Maišiagalą nenuvažiuosi. Tai pagaliau uždėjo ženklą, kad uždaryta. Kaip gerai pabambėti kartais. Aną kartą tikrai nebuvo to ženklą, kad uždaryta. Kažiai, iš anos pusės uždėjo ženklą, kad nebenuvažiuosime į Maišiagalą. Ar neįdomu jam čia. O čia kažkoks didelis ženklas, tikėsimės čia tas. Čia turbūt ne remonto ženklas. Čia apie Vievį kalbu, kur tvarko remontą. Ne, čia ženklas normaliai, va matom į Kernavę visur gali važiuoti. Nėra, kad nenuvažiuosi. Čia taip galvoju, kad čia visi taip nori važiuoti, va taip važiuoti. Čia apsisukti tada, važiuoti vėl per Vievį, per visą Vievį, čia ratu, va taip va. Grinai kaip ten Stonkus apie kelininkus, kur Facebook'e buvau metęs. Jo, tai ištikaskim, čia gruodė vis tiek, nu tai negalėsim asfaltuot, nu tai jo. Svarbu išsirausti viską. Išsirausti. Ne, palikim menos juostos viską. Pabus be jūros. Žvengiau tada iš to, bet joks parašaras grinai toks. Bet pas mus taip ir daro. Kažkaip tai keistai. Labai jokinga buvo tada. Stonkus labai taikliai pataikė. I temą čia. O, tai čia visi, jeigu nuo Kauno atvažiuoji, tai nėra informacijos, kad negali nuvažiuoti. Va čia va, tai už Vievį jau reik sukti. Va čia kaip negerai gaunas. Na gerai. Netraukta va 300 Volvo. O reik sukti čia va į Maišiagalą. Nesąmonė biškiai. Žiūrėkit, koks negabarits važiuoji. Kaži, nereikia jam atsižymėti, kad biškį išlend, nestipriai, po pusmetrį į šonus. Mato lygiai nulį per veidrodžius. Negabaritinis. Tikrai nepamesam posūkio, taip surišęs, mano akim žiūrint. Bet nieko, neteiskim patys. Pats irgi kartais grybą papjaunė. Nu va, važiuoju Kaune per tiltą. Naujieji. Būtinai reikia įsiamžinti. Kur čia tas nudribo? Ar jau nuardė? Kaži sakė kas nors, zašėm rugaišsią naselniką. Trešina pašiol! Statybos darbų sauga čia vadinas. Buvo. Normaliai, hebrytė varo. Biškį nugriuvo. Tiltelis. Nu va, matom, dar vienas negabarits važiuoja Kaune. Bortai išsižergė. Diržiuką vieną užsimetęs, matau. Na nieko, gal da važiuos kaip nors. Kaži, viršsvorio čia nėra pasi. Kažkaip atrodo daug čia tų malkų labai prisikrovęs. Atvažiuoju čia Kaune prie regitros keistis padangas. Svarbu, nieko nenumuščianas. Lengvikių pristatyta. Daužtų. Sako, jiems nieks pasakiau. Danam, kad 11 būsiu. Nu, dabar biškį pavėlavau, aišku, bet
bet sakau jam, kad būsiu, tai jam nieks nepranešė, kelintą atvažiuosiu. Nu, nieko baisaus. Čia jutai pasikeisiu, čia regitro eilės nėra, jeigu kam įdomu. Va, šio padangų keitimis vyksta. Kol kas palaukti reikto vieną sunkvežimą. Pasikeisim, bus gerai. Nu va, prisikabinau GoPro, pabandysiu per telefoną pažiūrėti, kas čia gaunas. Pabandysiu pirmą footage'ą padaryti, kaip atbuliniu pristumiu prie garažo. Matysim. Reiktų dar kokią draudimą pasidaryti GoPro. Kad, tipo, ant virvutės prisirišti, rekomendavo man. Kad jeigu atliptų 3M's nuo šito, kad nepamėščiau GoPro. Tikiuos patiks mano pirms GoPro bandyms, viskas bus normaliai. Tai biškį dar prakusiu, ten su lėšiu kampu, ten su plačia kampiu galim filmuoti, ten dar kažką, tai pažiūrėsiu, kaip ten, žodžiu, pasimokinsiu biškį. Atrodo kaip policininkas, ne? Žiūrėjom. Atvažiuoju čia į pakrovimą lemorai. Jūs pasiekite savo kelionės tikslą. Pažiūrėsim, ką čia pakraus. Nežinau, kur važiuoti iš tikrųjų čia, kad krautis. Čia į kitą galą, į kitą pusę turbūt. Biški nieko baisaus grybas, apie nuvažiavau ne į tą pakrovimą. Nu, nieko reikia, čia dabar už Kauną, o čia prie Giraitės krautis. Porą pakelių įsimesti, reikės grįžti atgal ten į Petrašiūnus, Kaune. Į tą lemorą. Tai... Nieką galvau, susikrausiu pirmą lemorą, man patogiau. Aš čia važinėjau iš Raudondvario, iš Slabotkės, nuvažiavau į Petrašiūnus, o to dabar grįžtų atgal ir vėl reikės grįžti atgal. Čia prie Megos kamštis buvo jau per pietus. Va, tai
nieko pykčio. Važinės. Bet gal nieko baisaus. Dabar naujas kelias. Sigis nerodo čia. Čia reikia nusukinėti. Net neleidžiu planavimą laktrekerį žiūrėjau, net neleidžiu uždėti čia kol kas dar tašką, kad čia nusukti reikia. Bet aš jau pasižiūrėjau, kad čia reikia nusukinėti. Žodžiu, čia įmes porą pakelių medžio. 3 metrus, sakė, priekabą visą kitą reikės į Lemorą grįžti atgal. Nu, tai gerai. Nieka čia baisa už 15 kilų į vieną pusę. Bet aišku, babkės iš kišenės eina. 15 čia, 15 čia, žiek 100, žiek 30 eurų. Žiek, gali Burger King'e pavalgyti. Va, bet pats kaip Burger King's. Nu va, atvažiuoju. Čia kažkokių gražių namukų jie turi. Reik čia kažkur sukti. Prikliūdu. Susirasti karistą, kai mestu piški medžią. Gerai, medį į priekį susikrausiu. Tai ant ašies daugiau turės. Ten vatas visokias, tai ten šūt. Nieko nėra. Tai nors nebuksuos Norvegijai.
Dėdai, a. Aš paduosiu 70. Aš žinai, kur reikia? O šitų, ne? Lygios, ne? Kaip paskaičiau. Ryšia bus po kairę jas. Nu, tai aš buvau po 3 metus, buvo ten 360. Tikinai pasimato, dar kartelį. Ai, kas? Nu, ten parašyta, 28, 120, 160. Integruoto šičio, ne? Ką? Va čia, va šičio. Jo, jo, jo. Biški buvo blogai surišta, išbirėjo dalis medienos. Reikės perkrauti iš naujo gražiai pakį ir suštabeliuoti per naują, biški užtruks. Nu va, hebrytė per naujo pakį perrenkiniai, čia dar reikės sukrauti gražiai. Nieko nepadarysi. Teks perpakoti iš naujo. Nes viskas byr, kai degtukai. Nu va, pasikruojau čia tos du pakius. Užsimečiau vieną dirželį. Iki lemoros detrauks.
važiuoju per naują įveduką čia. Dar nesu važiavęs čia. Va, tai, nu, manau, da važiuosiu. Šiaip ne taip iki tos lemūros. Šiaip labai šio tuose medžio bitėse malonus vyrukai dirbu. Tai man visai patiko. Šiaip krovėjai dažniau būna keikęs ten ir taip toliau nepatenkinti. Bet visokių būna, aš va, kur sutinku, nepamirštų gerų žodžių paminėti. Nes dažniausiai visi tik blogą žodį pasako, o gerą žodžią apie žmonės neišgirsi. Taip dažnai būna, aišku, liūdna, bet taip yra. Labiau visi pastebi blogybės negu gerybės. Aišku, kad išvertė čia nieko gerą, kažkas ten gausi kailį turbūt. Kad blogai surišo, bet šiaip ką, visai viskas normaliai. Tai va, važiuoju krautis dabar.
biški buvo baisu važiuoti, pamiršau iš tikrųjų nuimti. GoPro. Aną kartą. Tai dabar buvo baisu važiuoti autostradoje, kad pamėsiu, tai išnaudojau tą... Ramiai. Nu va, kažkaip atrodo, šiandien pilna laiko buvo ir sudegė visas laiks. Matau, kad vėluoju keltą jau. 200 dar kylo iki kelto. 212. Jau pusę 5 yra, aš čia dar kamštis stovi Kaune. Tai... Iki 7 nespėsiu turbūt atvažiuoti. Tai pastatysi rezervą, tai neaišku, ar... Kaip čia su ta vieta bus kelti. Kažkaip labai abejoju. Nu, bet kai bus, tai bus jau. Nieką nepadarysi. Biški pats grybas supjoviu šiandien. Tai save kaltinti galiu. Na, biški aiškiai sukrito ir pats grybas supjoviu, ir ten medžio bitės jau užtrukom dar ilgiau negu planuota, tai vat, taip ir gavos. Bet greičiausiai būčiau anksčiau atvažiavęs, vis tiek ten laukiau kito mašino, kol pabaigs krautis Lemorai. Tai. Beje, Lemorai žiūrovs krovėjas, mane krovė, fans, viską, man tai linkėjimai. Malonu šiaip yra sutikti šitų fanų pakrovimuose, iškrovimuose. Va. Kažiai, kaip jums įvertinkit GoPro tie filmukai iš lauko, šiaip daug triukšmo, bet pašalinio balsų, aišku, nesigirdi, kaip ką pasakoju, nesigirdės. Na, bet paįvairinimui gal ir nieko visai užsikliuoji GoPro ant šito. Kaip geriau, ar į priekį filmuot, ar į galą? Kažiai, kaip geriau atrodo, smagiau kaip. Į galą irgi gal visai kitai. Matos, kaip priekaba vaikšto. Nu, pasiskambinau DFDS, labai malonios mergaitės atsiliepia. Pasakiau, kad šiek tiek nespėjo iki 7, bet šiandien nėra pilnas keltas. Tai labai tikimės, patikino, kad turėtume milipti, pasižymėjo, kad pusė 8 būsiu. Dar turiu 3 valandas, 211 km. Nu, tai čia ant 70 per 3 valandas turėčiau įvažiuoti. Va, tai... Nu, jeigu matysiu, kad kažką dar stringu, tai skambinsiu dar kartą. Bet šiaip tai labai normaliai, kai nepilnas perspėjai ir viskas tvarkoja. Pasižymėjo viską pagal mašinos numerį. Bent jau taip sakė. O kaip iš tikrųjų, nežinau. Atvarau į Klaipėdą jau. 19.26 yra. Liko 3 km. Iki kelto, čia jau vatoj žiedas bus. Ten, kur remonts. Žodžiu, šalia jau esu. Sakiau, pusę 8 būsiu, taip ir bus. Nu, tikiuos labai, kai leis, būtų nesmagu laukti kretovus, visai nenorėčiau. Va. Bet kaip bus, tai bus. Tikėkimės geriausia. Nu ką, pasiėmiau biletą. Eilė nuo 7 iki 12. Važiuojam stotis. Eilė. Ant bileto nematau, kad būtų parašyta, kad rezervas, kad sulaikoma ar dar kažkas. Tai gal įlipsiu. Matau šiandien senasis keltas Victoria Seaways. Ne Luna ir ne Aura. Nu ką padarysi? Reikia pastikrinti ant bileto dar. Ai ne, Aura Seaways, tai čia kits. Ant bileto Aura parašyta. Tai nežinau. O gal parašyta vieno, o realiai kitaip. Matysim. Užkabinau GoPro, pažiūrėsim, kaip įvažiavim į keltą. Atrodys.
manęs viena laukia tik tais. Ir viskas, dabar plauksim. Tai ką, einu nusikraudinėti iš GoPro. Jum gerą žiūrėjimą, nu, o tikiuos gerai pažiūrėjot. O aš einu dar biškį padirbėti dėl jūsų. Tai ką, iki rytojaus. Iki.